Maldos gyvenimas. Gyventi Dieve. Marcelino Irgui, Karmelitas, 2013 metai. Man patinka kalbėti apie maldą, nes žmogų melstis geriausiai išmoko pats maldos poreikis išmokti. Geriausia malda yra mūsų gyvenimas. Jei suvokiame, kas esame, iš kur ateiname ir kur einame. Jėzus gyveno didelėje ramybėje, nes labai aiškiai suvokė. Aš ir tėvas esame viena. Jono Evangelija 10:30. Ar sąmoningai suvokėme, jog esame viena su Dievu? Taip, esame. Jame gyvename, judame ir esame. Apaštalų darbai 17:28. Jėzus meldė, kad mes jį suvoktume, kad būtų viena, kaip tu manyje ir aš tavyje. Jėzus labai ramiai pasitiko mirtį, žinodamas, iš kur atėjęs ir kur einas. Iš kur ateiname? Iš Dievo, mūsų kūrėjo. Kur einame? Į Dievą. Jis yra mūsų tikslas. Gyvendami triukšmo, skubėjimo ir streso kupinoje kultūroje, pamiršome turtus, kuriuos nešiojame savyje. Problema dar paštrėja, kuomet prarandame ryšį su gamta, mums bylojančią apie Dievą. Jei moki klausytis, išgirsti sutartinai giedančią kūrinyje, tūkstančius malonų, liedamas pro šiuos miškus skubėdamas, praėjo ir eidamas juos nužvelgė vien tik savo pavidalu, savo grožiu juos aprėdė. Švento kryžiaus Jono mintis. Praėjusio amžių žmonės buvo labai artimi gamtai ir labai sąmoningai suvokė Dievą. Jiems gyventi be Dievo, tarsi gyventi be oro. Išganimo istoriją pirmiausiai išvystame. Garbinimą. Žmogus pripažįsta, kad jo gyvenimas priklauso nuo aukštesniosios būties. Tad šiai būčiai aukoja aukas, kaip Kainas, Abelis, Nojus. Auka yra garbinimo gestas. Pripažįstant, jog tik Dievas yra gyvenimo viešpats. Senovės aukos išreiškia baimę ir pagarbą aukščiausiajam Dievui. Kristaus atėjimas viską perkeitė. Ar mes to nematom? Dievas taip mato. Žvelgdamas į pasaulį, Dievas mato įsikūnijusį savo sūnų, esantį visose ir kiekvieno žmogaus būtyje. Dievo akise esame nuostabesni už deimantus. Pavyzdžiui, jei deimantą ir dengia purvas, jis vis tiek yra deimantas. Žmogaus akis regia tik purvą, o protas skuba vertinti ir klijuoti etiketės. Šitaip sportuoja protas. Tačiau Dievas regi deimantą ir siunčia savo sūnų, kad jį išgelbėtų, nuplautų jį savo krauju, nuglūdintų savo dvasę ir įkurdintų savo namuose. Ateidamas į žemę, sūnus byloja, aukų ir atnašų tu nebenori, bet parašė man kūną, štai ateinu vykdyti tavo, o Dieve, valios. Per kūną priimta iš mergelės Marijos. Dievo sūnus susitapatina su visa žmonija. Jis mūsų vyresnysis brolis. Savo krikštu, kai Jėzus pasikrikštijęs meldėsi, atsivėrė dangus, atkuria žmogaus ir Dievo draugystę. Nusileido šventoji dvasia
Įstatymo era užleidžia vietą malonės erai, nuteisinami dovanai dėl atpirkimo. Balsas iš dangaus prabilo, tu esi mano mylimasis sūnus. Jėzus tėvo žvilgsnis apriepia visą žmoniją. Tai tapo įsūnystė, esame Dievo namiškiai. Jėzus neskirsti žmonių į teisiuosius ir nusidėjėlius. Jis matė tik Dievo vaikus, brolius, visus pasiligojusius. Atstovaudamas įsūnystę, Jėzus pasiaukojo ant kryžiaus už visus. Ar tu ten buvai? Svarbu būti tenai. Dabar susivienyti su juo kiekvieną kartą, kai atsinaujina kryžiaus slėpinys. Užtarimas. Išganimo istorijoje atsiranda vėliau. Klajoklis Abraomas, didis Dievo bičiulis, labai solidarus, užtaria labai pagarbiai. Jam pavyksta sumažinti nuo 50 iki 10. Bet galime eiti kur kas tiesesniu keliu. Galime kalbėti su Dievu, kaip su tėvu ir motina. Galime siekti daug toliau dėl dviejų priežasčių. Žinome, jog Dievas be galo trokšta, kad visi žmonės būtų išganyti ir pasiektų tiesos pažinimo. Mums bendradarbiaujant. Tikrai, teisus ir šventas Dievo sūnus yra kiekvienoje vietoje. Jo dėka, tėvas išgelbsti visus. Jėzus atėjo į šį pasaulį, kad įtvirtintų visiškai naujus gyvenimo principus, socialinis dėsnis. Jis mums apreiškia Dievą kaip tėvą ir moko gyventi visiškai pasitikint tėvu. Nebijokite, jūsų tėvas panorėjo atiduoti jums karalystę. Kaip Dievo vaikus, jis mus moko suprasti, jog esame viena šeima. Dar daugiau. Drauge su Jėzumi esame vienas kūnas. Aš esu vynmedis, o jūs šakelės. Įprasta sena. Daugybė žmonių sekė Jėzų ieškodami malonės bei įsipareigojimo. Taip pat daugiau, mažiau artimų mokinių ratas. Šiandien Jėzus jiems sako, melskite pjūties šeimininką. Šventoji Teresėlė sako, koks paslaptingumas. Argi Jėzus nėra visagalis? Ar tvariniai nepriklauso tam, kuris juos sukūrė? Tai kam Jėzus sako, melskite pjūties šeimininką, kad atsiųstų darbininkų. Kodėl? Ak, todėl, kad Jėzus myli mus tokią nesuprantamą meilę, jog nori, kad ir mes prisidėtume prie jo veiklos sieloms išganyti. Be mūsų jis nenori nieko daryti. Visatos, kurie laukia vargšės mažos sielos maldų, kad išgelbėtų kitas sielas, jau atpirktas, kaip ir ji. Jo viso kraujo kaina, mūsų pašaukimas, tai nereiškia eiti į laukus, prinokusių javų kirsti. Jėzus nesako mums, nuleiskite akis, pažvelkite į laukus ir eikite derlius rinkti. Mūsų misija dar kilnesnė. Štai Jėzaus žodžiai, pakelkite akis ir pažiūrėkite. Pažiūrėkite, kiek daug mano danguje tuščių vietų. Jūs turite jas išpildyti. Jūs esate mano Mozės, besimeldžiantį į kalvos viršūnėje. Prašykite manęs darbininko ir aš jų atsiųsiu. Aš laukiu tik vienos maldos. Vieno jūsų širdies atodusio. Mumise skamba du balsai, ego ir šventosios dvasios balsas.
Ego yra atsiskyrusi būtis. Jis mums sako, kad esame vienas nuo kito atskirti, puoselėja individualizmą, susipriešinimą ir grumtynes. Šių dienų visuomenėje subrandino netoleruotinus skilimus. Taigi mūsų pasaulis labai pasiligojęs, jam gręsia išnykimo pavojus. Pasaulio likimas ant svarstyklių, išsigelbės ar pražus. Tai priklauso nuo Dievo, o Dievas norėjo, kad priklausomas nuo mūsų brolybės bei atsakomybės suvokimo, o labiausiai nuo maldos, sutelkiančių dievišką galią. Mistikai tai žino. Dvasia sako mums, kad esame vienintelio dangaus tėvo šeima. Jėzus yra vynmedis, o mes jo šakelės. Tad esame atsakingi dėl bendro gėrio. Jėzus mus moko melstis, tėve mūsų. Tikra malda, naudinga visiems. Labai gerai sako šventoji Teresė. Melstis, tai prisipildyti Dievu ir jį duoti kitiems. Palaimintasis Pranciškus Palau sako, atėjo atpirkėjas ir sutaikino pasaulį su Tėvu, kad Kristus be atpirkimo vaisiai, kurioje nors tautoje taptų veiksmingi, būtina, kad prieš tai, kai kurie žmonės atodusiais ir prašymais, maldomis ir aukomis laimėtų tą tautą ir sutaikintų ją su Dievu. Dievas norėdamas suteikti malonę net tiems, kurie jas neprašo, negali ar nenori prašyti, sako melskitės vieni už kitus, kad išsigelbėtumėte. Šventoji Teresėlė sako, vienas mokslininkas yra pasakęs, duokite man svertą, atramos tašką ir aš pakelsiu pasaulį. Ko negalėjo pasiekti Archimedas, nes neprašė Dievo pagalbos, o šokėsi materijos. Ta, pasakė šventieji, visagalis sutiko būti atramos tašku, patsai ir vienintelis, o svertas – malda, uždeganti meilės liepsna. Ir šitaip jie pakėlė pasaulį. Štai, kaip vis dar kovojantis šventieji ir jį kelia aukštyn, ir lygi pasaulio pabaigos taip kels jį ateities šventieji. Šventoji Teresė iš Andų kalba, susivienijusi ir susitapatinusi su Jėzumi siela, gali viską. Manau, jog tai pasiekiama tik per maldą. Gelbėti sielas yra ne kas kita, kaip duoti jiems Jėzų. O tas, kuris jo neturi, negali duoti nieko. Koks nuostabus yra mūsų pašaukimas. Esame atpirkėjai vienybėje su mūsų išganytoju. Esame ostijos, kuriuose gyvena Jėzus. Juose gyvena, meldžiasi ir kenčia už nusidėjusi pasaulį. Argi ne toks buvo paties tobuliausio kūrinio, šventiausios mergelės gyvenimas. Ji nešioja žodį tyloje ir nuolat meldėsi, bei kentėjo. Argi net toks yra Jėzaus gyvenimas tabernakulėje? Be abejonės. Mes išsirinkame geriausiąją dalį. Jėzus mūsų tarpininkas ir ištarėjas prieš Dievo sostą. Nuolat užtarė visus savo brolis, seseris, visą šią planetą, kuri buvo jo namai 33 metus. Užtarimo gale labiausiai priklauso nuo mūsų sąmoningumo būti viena su Kristumi, viena su visų laikų žmonėmis ir su visa kūrinyje. Kai esame sąmoningi, vienybės paslapčiai, visos maldos, įskaitant šlovinimas, taip pat ir visas gyvenimas
teikia naudos. Šlovinimas. Išreiškia nuostabą, kuri kyla kontempliuojant Dievo didybę ir jo išmintį. Jame pačiame, jo darbuose, kūrinyje. Pirmasis šlovinimo himnas išsiveržia praėjus raudonąją jūrą. Ir nepasigerkite vynu, bet būkite pilni dvasios. Giedokite ir šlovinkite savo širdyse. Šventasis Ambrozijus sako, kas pasigeria vynu, linguoja ir svirduliuoja, bet kas pasigeria dvasia, jis įsišaknyja Kristuje. Puikus šis apgirtimas. Apsvaigęs žmogus išeina iš savo siauro apribojimo. Pavyzdžiui, drovus diplomatas. Ten Dievas išlieja savo meilę ir teikia džiaugsmą. Priešingu atveju, tai būtų ne kas kita, kaip skambantis simbolai. Vėliau šlovinimas pasireiškia ir skelbiamas susirinkime, psalmėmis, spontaniška malda, giesmėmis, nuostaba tyloje. Padėka išreiškia dėkingumą. Asmeniškai patyrus Dievo gerą širdišką dosnumą, tai natūralu naujoje sandoroje, kur Dievas dovanoja save, savo tautai besaiko. Eucharistija tai tobula padėka. Tai būna mūsų gyvenimas nuolatinė Eucharistija. Pavyzdžiui, paukščiai ieško karaliaus. Tas, kuris mus myli ir nuplovė, ir padarė iš mūsų karalyje bei kunigus savo dievų ir tėvui. Ta diena, kuomet atsivers mūsų širdies akis, Dievui padedant, atpažinsime, kas iš tikrųjų esame, jo vaikai ir karalystės paveldėtojai. Tuomet ims lietis niekada nenutrūkstančias giesmės šiam Dievui, per kurį tapome karališkoji kunigystė, šventoji tauta, įsigytoji liaudis, pašaukta išgarsinti šlovingus darbus to, kuris pašaukė jūs iš tamsybių į savo nuostabią šviesą. Jis įgalina mus savo liūdimu ir malda pakviesti daugelį kitų žmonių. Tai mus drąsina su visišku pasitikėjimu ardintis prie paties Dievo sosto. Esame šventa Dievo buveinė. Būdama maža mergaitė, šventoji Teresė labai troško pamatyti Dievą, todėl troško tapti kankinę. Vėliau šventoji dvasia jie išmokė maldos ir Teresė atrado Dievą savo viduje. Dievas atsiskleidė per patirtį, labai ją nustebindamas. Ar įmanoma, kad dangaus ir žemės kūrėjas bei viešpats galėtų gyventi tokiame kūrinyje, kokia esu aš? Jį teiraujasi tolgu. Jėzus sakė, mano tėvas ir aš pas jį ateisime ir apsigyvensime. Šis būdas melstis atneša daug gerybių, nes siela sukopia visas savo galės ir įeina į savo vidų. Su Dievu, kas pajėgia pasislėpti šiame mažame sielos danguje, kur gyvena tas, kuris sukūrė dangų ir žemę. Per trumpą laiką nukeliavę labai toli. Supraskime, jog mumyse yra labai ištaigingi rūmai tokiam asmenį, koks yra viešpats. Šiuose rūmuose gyvena didis karalius, kuriam atrodė gera būti jūsų tėvu. Ir jis sėdi be galo brangiame soste. Tai yra jūsų širdyje. Žmogus patiria dvejopą Dievo buvimą, fizinį draugystės, iš Dievo perspektyvos, būdamas kūrėjas, Dievas visose savo kūriniuose yra. Kaip draugas, jis beldžiasi į duris, jei jas atversime, Jėzui tarpininkaujant, mums bus suteikta dvasia. Dvasia mus pašventina, kad galėtume būti trijų dieviškų asmenų buveinę. Esame Dievo buveinė, esame buveinė, kurioje
nėra gyvybės, bet gyvoji Dievo dvasios dėka. Dievas, Dievo gyvenimas ir šventumas perteikiami jo buveiniai. Argi nežinote, kad jūs esate Dievo šventovė ir jumise gyvena Dievo dvasia? Dievo šventovė šventa ir toji šventovė tai jūs. Esame pakviesti ir pajėgus gyventi neįtikėtiname intimume su šventąja dvasia, kol tapsime jos garbės šlovinimu. Antrasis Vatikano susirinkimas kalba. Dėl savo gerumo ir išminties Dievas panorėjo apsireikšti ir atskleisti savo valios slėpinį, dėl savo gerumo, kuriame žmonės per Kristų įsikūnijusi žodį, šventoji dvasia pasiekia tėvą ir tampa dieviškosios prigimties dalininkais. Todėl apsireiškdamas neregimasis Dievas iš didžios meilės prabyla žmonėms kaip draugams ir su jais kalbasi. Norėdamas juos pakviesti ir priimti į savo bendrystę, siekdamas pasiekti dieviškaisiais turtais, kurie pranoksta bet kokį žmogaus supratimą. Krikščionybėje esama skirtingo evangelija besiremiančių maldos mokyklų. Jos visos moko, jog atskleisti Dievo buvimo slėpinį mumise reiškia pasiekti tikslą. Karmelitiškoje mokykloje tai taip pat yra ir kelio pradžia. Siela suvokusi, jog Dievas gyvena joje ir ją kviečia, pradeda keliauti jo ieškodama. Šis kelias toks trumpas, kad nėra atstumo, ir kartu toks ilgas, jog jam nueiti prireiks viso gyvenimo. Atstumas, kurį turime įveikti, norėdami pasiekti Dievą, yra toks pats, kaip ir norint pasiekti savo paties gelmę. Šventojo kryžiaus Jonas kalba. Svarbu žinoti, kad žodžio Dievo sūnaus ir tėvų ir šventąja dvasia esmė ir artumas slėpi slapčiausiai mūsų sielos gelmėje. Todėl norinčiai jį surasti sielai, verta palikti visus dalykus ir visiškai susitelkus įžengti į savo pačios vidų. Todėl šventas Augustinas sakė, neradau viešpatį tavęs išorėje, nes ne ten tavęs ieškojau, tu esi mano viduje. O siela, gražiausia iš visų kūrinių, taip trokštanti žinoti, kur yra tavo mylimasis, kad jį surastum ir susijungtum su juo. Tu pati esi ta buveinė, kurioje jis gyvena, ir slėptume, kurioje jis slepiasi. Koks didis jausmas apima sielą, kai jis supranta, kad Dievas niekada iš jos nepasitraukė, net jei ji yra mirtinoje nuodėmėje. Ir tuo labiau, kai ji yra malonės būsenoje, džiugok ir linksminkis savo vidiniame susikopime su juo. Nes turi jį taip arti savęs. Trokšk jo. Ten adorok jį. Ten. Tačiau vis dar sakai, jeigu jis yra manyje, kodėl jo nerandu ir jo nejaučiu? Taip yra dėl to, kad jis yra pasislėpęs, o tu nepasislėpi. Kad jis surastum ir pajaustum, tai va gražioji siela. Dabar jau žinai, kad tavo viduje gyvena pasislėpęs tavo trokštamas mylimasis. Rūpinkis būti su juo gerai pasislėpusi ir savo viduje. Jį apkabinsi ir jausi jo meilės artumą. Intimus be galo turtingas gyvenimas Dieve skleidžiasi šią akimirką mūsų viduje. Gali tai paliūdyti tiek, kiek tai patiri. Šventoji Teresė kalba apie septintoje buveinėje teikiamas Dievo malonės. Čia Teresė apsireiškia visi trys dieviškiai asmenys ir jai kalba. O Dieve, kiekvieną dieną vis labiau nustemba siela, nes atrodo, jog jie niekuomet jos nepalieka. Jie aiškiai mato juos esant savo viduje,
slapčiausioje gelmėje, savo būties gelmėje, Teresė jaučia, esanti šioje dieviškoje bendrystėje, taip, jog nežino, kaip tai nusakyti. Daugybę kartų pasakojama viena juokinga istorija. Mokytas pirštu rodo ir sako, mėnulis. Mokinys žiūri į pirštą, kartuodamas savo, mėnulis. Visos paslaptys protui yra neprieinamos, nesuvokiamos, nepaaiškinamos. Bet jei norime apie jas kalbėti, turime naudoti žmogiškas sąvokas įvaizdžius. Tačiau niekados nesustoti prie sąvokų ar tiesų, bet žvelgti tą kryptimį, kur link jos rodo. Taip liaujasi be galo daug abipusių ginčių, priekaištų ir kaltinimų, kupina istorija. Pirštų rodoma į slėpnį, Dievas yra be galo kūrybingas meilė. Jis žvelgia į savo paveikslą ir taip nuolat teikia gyvybę sūnui, draugė perteikdamas jam savo dievišką meilę ir būti savo sūnuje su ta pačia meile, su kuria žvelgia savo viengimis Dievas, žvelgia į tave, į kiekvieną savo vaiką. Šventasis Paulius sako, jis yra neregimojo Dievo atvaizdas, visa sukurta per jį ir jam. Sūnus Dievo būti priima su begaliniu dėkingumu, su begaline meile, grąžina tėvui, nes atranda palaimą, atsiduodamas tėvui ir vykdydamas jo valią. Mumise gyvenantis sūnus moko mus dėkingai priimti Dievo meilę. Taip mes galime žvelgti į Tėvą sūnaus žvilgsniu, mylėti jį sūnaus širdimi, kad taptume laimingi, siekdami vien to, kas jam patinka. Gyvenime turime labiausiai stengtis leisti mumise augti sūnui, kol jis taps viskuo visose. Iš šios tarpusavio meilės ir abipusio atsidavimo amžiname dabar kyla šventoji dvasia, begalinė, amžina, nesikeičianti meilė sūnui ir tėvui. Dovanojant ją vienas kitam, čia slypi pati dvasios esmė. Būtent per ją Dievo meilė išliekta mūsų širdyse. Ji skatina mus visiškai pasitikint atsiduoti tėvui. Padeda mums kentėti drauge su Jėzumi. Mielai priimti jį kaip viešpatį. Mylėti brolius. Svarbiausia jos užduotis – padėti mus įsimylėti Dievą ir nuvesti mus į giliausias, tik jam pažįstamas intimumo gelmes. Vienas Dievas ir trys asmenys. Ar supranti? Nežvelk į tai abejingai. Šventoji Teresė iš Andų kalba. Dievas yra labiau mumise nei mes patys. Dievas mūsų pripildo visiškai persmelkę, nes jis begalinis ir visa yra jame. Jam malonu gyventi su žmonių vaikais. Pats trumpiausias kelias, kuriuo pasiekime Dievą, esame mes patys. Dabar manyje tėvas teikia gyvybę sūnui, iš tėvo ir sūnaus tarpusavio bendrystės. Dvasia gimsta manyje. Šventasis Augustinas taip meldžiasi. Noverim met noveris te. Šventasis Paulius meldžiasi, kad garbės tėvas suteiktų jums išminties ir apšviesų jūsų širdies akis ir jūs pažintumėte, koks jo šventųjų garbingo paveldo turtas ir kokia nepalyginama jo galybė, galybės didybė mums tikintiesiems, veikiant jo neribotai jėgai. Geras žmogus gali būti patenkintas savo gyvenimu, kol šlovės tėvas jį apšvies savaime išminties dvasia. Tuomet jos siela bus apšviesta ir vidinis žvilgsnis išvys naują reginį. To neįmanoma nematyti. Tai dangaus karalystė.
Prisartinęs prie šios slepiningo erdvės nustembi, jog čia yra tikroji šventosios dvasios pašventinta dievų buveinė, puikesnė už didžiausias katedras. Čia dievas visada tavęs laukia. Būtent čia susivieniai su dievu ir su savo tikruoju aš. Su pačia didžiausia ir vaisingiausia savo dalimi, su dvasinė amžina gyva būtimi. Taip išmokti mylėti save ir kitus, dievę ir per jį. Prisertinęs prie šios vidinės erdvės, iš tiesų pažįsti dievą ir gali tarti, mano dieve, tave pažįstu, tave myliu, tave turiu, tu esi mano džiaugsmas. Niekas manęs neatskirs nuo tavo meilės, nes esu vienas su tavimi. Čia nekalbama apie gražias frazes, bet apie patirtį. Būtent taip tikroje Dievo draugystėje tobulėja mūsų maldos gyvenimas, nes Dievo karalystė jau yra tarp jūsų. Čia mūsų laukia didžiausi netikėtumai. Vienas iš mečių sako, kad įeitum į Dievo pasaulį, parduok viską ir įsigyk nuostabą. Pridedu nuostabą ir dėkingumą. Kad dvasiame gyvenime žengtume pirmin, pirmiausia turime praktikuoti vidinę maldą. Daugumai besimeldžiančiųjų tai reiškia pakeisti gyvenamąją vietą, pereiti iš proto į širdį, tapti sąmoningu. Pateiksiu pavyzdį. Marija svarstė, tai yra meditavo savo širdyje. Šiandien dėl rytų įtakos meditaciją suprantame kaip meną nutildyti protą, įdant sąmoningai suvoktume vidinę savo būti, mūsų vienybę su Dievu. Čia atrandame išminties šaltinį. Tikrieji išminčiai gyvena pasaulyje, bet nėra iš pasaulio. Jie yra iš Dievo. Darbuojasi pasaulyje, bet ne dėl išskaičiavimo. Jie tai daro dėl Dievo ir dėl pasaulio gerovės. Todėl jiems nerūpi žmogaus pastangomis pasiekta sėkmė ar nesėkmė. Jie yra ramus ir džiugoja Dievo vaikų laisvę. Trys dieviškojo buvimo ženklai. Broliška meilė, pateikta pirmame laiške korintiečiams 13. Antra, dvasios liūdimas, romiečiams 8.14. Ir trečia, tikėjimas Kristumi Jėzumi, Jonas 6.44.17.3. Trečia. Melstis – tai gyventi Dievo draugystėje. Dievas yra nuostabesnis už visą tai, ką galime sugalvoti ar įsivaizduoti. Lik tardamasis su savimi, Dievas tarė, padarykime žmogų pagal mūsų paveikslą ir panašumą. Ir žvelgdamas į save, kaip į veidrodį, žmoguje atkartoja tai, ką regėjo savyje. Dievas yra dvasia. Mes, vyrai ir moterys, esame dvasiniai žmonės. Dvasiniai žmonės niekuomet nemiršta. Gyvename kūne, bet nesame kūnas. Pasak Šventojo Petro, kūnas yra mūsų padangtė. Būtina, tol, kol gyvename žemėje, turime saugoti šią padangtę, nesupainioti jos su tuo, kuris joje gyvena. Daugelis, kuriems pasaulis ploja dėl gabumų ar kūno grožio, labai klysta. Susitapatindami su savo kūnu, pastarajam nuvytus, gyvenimas nebedenka prasmės. Esame dievo paveikslas. Matei daugelį nuostabių dalykų, tačiau ne vienas neprilygsta tavo grožiui ir garbingumui. Dar kartą, Šventas Petras sako, esame dieviškos prigimties dalininkai. Dieviškoji, grožio ir šventumo dalininkai. Būtina žvelgti vidun, kad suvoktume, kas iš tiesų esame ir būtume laimingi. Būtina puoselėti teigiamas pagarbos, nuostabos, dėkingumo mintis. Šiuolaikinė psichologija ir dvasingumas tai yra ypač pabrėžę, nes
Išvelgia padarinius. Valdydami protą, galime pakeisti mąstymą, jausmus, pakeisti ir pagerinti aplinką, pasaulį, kuriame gyvename. Šventasis Paulius sako, pasikeiskite atsinaujindami dvasia. Kuomet daugelis žmonių atnaujins savo mąstymą, šis pasaulis pasikeis. Melskime dėl to. Kas yra žmogus, kad jį atsimeni, tu padarai jį tik truputį žemesnį už save. Be Dievo žmogus nepasiekia pilnatvės ir negali būti laimingas. JAV 77 metais buvo daugybė alkanų žmonių. Šventasis Augustinas buvimą mūsų iš šio didelio Dievo alkio gimsta gili malda. Malda, kuris kleidžiasi širdyje. Melstis reiškia švęsti Dievo buvimą mūsų gyvenime ir istorijoje. Daugelis krikščionių išmoko kalbėti poterius, kartuoti kitų sukurtas maldas, tačiau neišmoko melstis, kalbėti širdyje. Iš dalies tai paaiškina, kodėl mūsų visuomenė nutolo nuo Dievo. Tie žmonės niekuomet nepažino Dievo, kaip draugo, tėvo ir taip toliau. Kalbėjo poteris tolimam Dievui, jei ne Dievui, teisėjui, Dievui, kuris neegzistuoja. Šiandien atslūgus ateizmo ir materializmo bangai vyksta religinis pakilimas. Daugelis grįžta prie mistikos. Paprastai, daugelis nesuprasdami rytų maldos praktikų, jas atmeta. Jonas Paulius II sako, mano mintis krypsta į rytų kraštus, turtingus labai senomis religinėmis tradicijomis. Ypatinga vieta čia tenka Indijai. Galinga dvasios srovė kreipia mintis ieškoti patirties, kuri, išlaisvindama dvasę iš laiko ir erdvės ribų, turėtų absoliučią vertę. Šiandienos krikščionims dera pasinaudoti šio turtingo paveldo elementais, neprieštaraujančiais jų tikėjimui, idant praturtintų krikščioniškąją mintį ir daugiau nei mintį, kad praturtintų savęs ir Dievo patirtį. Jėzus ir ankstesniems ir šiandienos mokiniams siūlo savo draugystę, jūs aš draugais vadinu, nes jums viską paskelbiau, ką buvau iš savo tėvų girdėjęs. Kas taip greit ir taip giliai gali perkeisti žmogaus gyvenimą, kaip perkeičia draugystė, Jėzus patraukia, pakeri, o pakerėjas išlaisvina ir perkeičia iš vidaus, sukuria naują kūrinį, kas buvo sena praėjo, štai atsirado nauja. Jėzaus draugystės erdvėje skleidžiasi tikrasis krikščioniškos maldos gyvenimas, koks bebūtų maldos būdas. Žodžiai, giesmė, gestai, žvilgsnis, kontempliacijos tyla, ji išgyvenama širdyje, ne visi žmonės pajėgia mąstyti. Tačiau visi gali mylėti. Jei malda išgyveni kaip draugystė, savo rankoje turi patį galingiausią įrankį, kad perkeistum savo gyvenimą ir pasaulį, kuriame gyveni. Pagrindinė sąlyga – atkaklumas. Daug pašauktų, tačiau mažo ir išrinktų. Šventoji Teresė sako, mąstymo malda ne kas kita, kaip draugystės bendravimas, dažnai bendraujant vienumoje su tuo, kuris, kaip žinome, mus taip myli, kad meilė būtų tikra ir draugystė tęstusi, reikia sąlygų, kas link viešpaties žinome, kad to nepristiks. Mūsų prigimtis yra ydinga ir nedėkinga. O koks geras draugas esi mano viešpatie. Tiek daug dovanodamas ir kamuodamasis, laukia, kad siela susitapatintų su tavo prigimtimi. Pats dėl to kentėdamas, tai patyriau pati ir nesuprantu, mano kūrėjau. Kodėl pasaulis nesistengia ateiti pas tave šios asmeninės draugystės keliu? Mes blogieji, kad padarytum mus gerais. Draugystė su Dievu tai slepininga gale, pranokstanti žmogų, pamažu sudėminanti žmogų, Dievo draugą. Jei daugelį metų meldiesi, o tavo gyvenimas akivaizdžiai nepasikeitė, greičiausiai neišgyveni maldos kaip draugystės. Galbūt draugystėje su Dievu, už bendravimą su Juo, tau svarbesnės
žodinės ar mąstymo pratybos, kur nebelieka vietos širdžiai. Dangaus karalystė panašiai dirboje paslėpti lovį į brangų perlą. Būtent tokia yra draugystė su Jėzumi, kuomet ieškome to, kas paslėpta. Paslėpta protui, paslėpta širdyje. Šventoji Teresės dar sako, kad šis maldos kelias būtų mūsų naudingas ir pakiltume iki trokštamų buveinių, reikia nedaug galvoti, bet labai mylėti. Galbūt nežinome, ką reiškia mylėti, nes tai ne didžiausio malonumo siekis, bet raškimas su didžiausiu pasiryžimu visų, kuo teikti malonumą Dievui. Tiesie tavo valia. Dievas atsiuntė savo sūnų, kad atpirktų esančius įstatymų valdžioje ir kad mes įgytume įsūnystę. O kadangi esate įsūniai, Dievas atsiuntė į mūsų širdį savo sūnaus dvasę, kuri šaukia Abba, Tėve. Iš tiesų, autentiška malda labiau nei besimeldžiančiojo veikla yra dvasios darbas jame. Tad malda yra tai, kas labai natūralu ir teikia džiaugsmą, kaip kvėpavimas, kur ir kada kvėpuoji. Nieko kito šiame gyvenime nėra tokio vertingo. Niekas taip giliai nepaženklins tavo amžinybės. Galiausiai tapsi tuo, ką iš tavęs padarys tavo draugas. Būsi tuo, kaip meldiesi. Draugystės pagrindas skirti laiko buvimui vienumoje su draugu, trūkstant artimumo. Daugelis gerų draugysčių nutrūksta. Katalikų bažnyčios katekizmas sako, malda tai naujo širdies gyvenimas. Turi mus gaivinti kiekvieną akimirką. Bet juk neįmanoma melstis visą laiką, jeigu to trokšdami nesimeldžiame tam tikrais momentais, kurie esti krikščioniškos maldos pakilimo metas, intensyvumo ir trukmės požiūrių. Bendrai iškylantis pavojus, pirmenybė teikti tam, ką reikia atlikti skubiai, o ne esminiams dalykams, vestuvių puota ir taip toliau. Pavojus, kai kurį patenka veiklieji, jie nepakenčia ilgiau pasilikdami su viešpačiu ir nieko neveikdami, kelia su Dievu ir į jį su padėkuma. Taip išbandoma draugo tikėjimas, apmaloma ir sustiprinama tikra meilė. Nepamirškite, kad malda visų pirma yra viešpatės iniciatyva. Jis yra manyje ir manyje myli. Jis yra mano malda. Nemoku melstis, jis moka. Nenoriu, jis nori. Svarbiausia – būti su juo. Pavojus, į kurį patenka dvasingieji. Ieškoti Dievo savo viduje ir nematyti jo išorėje. Šventoji Teresė sako, matydamas sielas maldos metu, taip užsikniaubusias, kad nedrįsta nė pajudėti, bijodamas prarasti bent truputėlį malonumą ir pamaldumą, suprantu, kaip menkai jos tenutuokia apie įvienybę vedantį kelią. Joms atrodo, kad čia yra jų pagrindinis užsiėmimas. Ne seserys, jokių būdų ne. Viešpats nori darbų, jei matai sergančią seserį, kuriai gali pagelbėti, nieko nenutiks, jei prarasi šį pamaldumą, jei patarnaudamas, jeigu jai skauda, te skauda ir tau, jei būtina pasnikauk, kaip ji pavalgytų, nes viešpats to nori. Šitaip iš tiesų susivienijame su jo valia, o jei išgirstum kitą giriant, džiaukis labiau, nei kad giria tave. Jūs esate karališkoji kunigystė, šventoji tauta, pašaukta išgarsinti šlovingus darbus to, kuris pašaukė jūs iš tamsybių į savo nuostabę šviesą. Būdami karališkoji kunigystė, esame pašventinti garbinimui, šlovinimui, dėkojimui ir visos žmonijos užtarimui, kaip jos atstovai. Esame žmonijos ir kūrinijos balsas. Balsas aidinti širdyje ir jaudinantis Dievo širdį. Šventasis Augustinas dar sako, naujas žmogus moka giedoti naują giesmę. Giedant išreiškiamas džiaugsmas, giedant išreiškiama meilė.
Kas myli naują gyvenimą, tas moka gėdoti ir naują giesmę. Naujas žmogus – nauja giesmė. Naujas testamentas. Visa priklauso tai pačiai ir vieninteliai karalystiai. Todėl naujas žmogus gėdos naują giesmę. Gėdokite balsu, gėdokite širdimi, gėdokite lūpomis, gėdokite savo elgesiu. Klausėte, ką gėdosime tam, kurį mylime? Klausėte, kokį gyrių jam turite gėdoti. Šlovinimo giesmė yra pats gėdantysis. Trokštate šlovinti Dievą, patys būkite giesme, kurią gėdosite. Šventai gyvendami, jūs patys būsite jo šlovinimu. Mums skirta būti Dievo šlovinimu. Viena sena mokslo pagrįsta rytų praktika – diafragminis arba pilvinis kvėpavimas padeda nurimti protui ir jau vien tai sukelia teigiamus pakitimus smegenyse. Žmonėms nuraminusiems protą ir pasiekusiems vidinę tylą, galvos skausmas sumažėjo iki 80%, pasak Harvardo universiteto mokslininkų. Kvėpuoti Dievui – didi išmintis naudoti šią praktiką taip, kad ji pasitarnautų tikėjimui, sąmoningai suvokiant, jog šventoji dvasia – ruo – yra Dievo alsavimas. Priimkite tvirtą ir atpalaiduojančią kūno padėtį, stuburas tiesus, rankos ant kelių. Kvėpuokite giliai, švelniai, vientisai, iš apačios į viršų. Kūnui ir protui siūsdami ramybės žinę. Stebėkite, kaip kūnas ir protas atsipalaiduoja. Įkvėpdamas pajaus, kaip įeina dvasia ir tave užlėja ramybė, šviesa, Dievas ir kas tik nori. Iškvėpdamas leisk išeiti įtampai ir rūpesčiams, kad protas taptų laisvas nuo minčių. Kartok, esu tavyje, esu viena su Dievu. Jei esi ramus, dovanok ramybę, džiaugsmą, meilę žmonėms, grupėms ar visuomeniai. Skirk vieną minutę keletą kartų dienoje kvėpavimui Dievui ir skleisk jo ramybę. Ketvirta dalis – medaus mėno ir sausros dykuma. Štai aš stoviu prie durų ir beldžiu. Jei kas išgirs mano balsą ir atvers duris, aš pas jį užeisiu ir vakarieniausiu su juo, o jis su manimi. Jėzus beldžiasi į visų jo kraujo kainas pirktųjų duris. Tiems, kurie jam atidaro, jis sako – jūs aš draugais vadinu, nes jums viską paskelbiau, ką buvo iš savo tėvo girdėjęs. Maldos gyvenimo pradžia – draugystė su Jėzumi. Tai geriausia, kas tau galėtų nutikti gyvenime. Ši draugystė gimsta, kuomet pradeda rimtai gyventi maldos gyvenimą. Vieniems ši draugystė gimsta religinės aplinkos, kurioje jie augo dėka, kitiems iš tikro atsivertimo. Teresė vadina meilės tarnais tuos, kurie pasiryžta keliauti šiuo maldos keliu pas tą, kuris mus taip pamilo. Tai taip kilnu, jog pasiekę šią tobulą Dievo meilę, turime ir visas joje slypinčias gerybės. Ir vėl šventoji Teresė sako, malda tai dieviška kelionė, karališkas kelias į dangų. Juo eidami, laimėkite didįjį dangaus turtą, įdant ateitame gerti šio gyvybės kontempliacijos vandens. Labai svarbus didelis ryštingumas tam, kad kas be būtų, kas besitiktų, nesustotume jo dar nepasiekę. Paprastai šios draugystės pradžioje, kad atitrauktų mus nuo pasaulio šlamšto, Dievas suteikia maldos džiaugsmo ir malonumo. Tai
kažkas panašaus į dvasinį medaus mėnesį. Gal atrodo, kad jau pasiekė šventumo viršūnę. Tačiau čia kalbama ne apie subrendusius šventuosius, bet apie pirmuosius žingsnius žengiančius kūdikius. Šventas kryžius Jonas sako, kai siela ryžtingai atsiverčia, kad tarnautų Dievui, jis paprastai ugdo ją dvasioje, lepindamas ją kaip mylinti motiną mažą vaikelį, kurį ji glaudžia prie krūtinės, maitina gardžiu pienu, minkštais saldžiais gardėsiais, nešioja ant rankų ir myluoja. Mylinti Dievo malonės motina taip pat elgiasi su siela. Jei leidžia surasti Dieve saldų ir gardų dvasinį pieną, be jokių savo pastangų ir dvasinėse pratybose didžiulį malonumą. Nes Dievas duoda savo švelnę meilės krūtinę, kaip švelniam vaikui. Čia iškyla dvejopas pavojus susikoncentruoti į save. Paprastai, pirmasis atsivertimas nėra toks radikalus, kaip atrodo. Tai labiau objekto, nei subjekto pasikeitimas. Anksčiau man malonumą teikia pasaulio dalykai. Dabar jį teikia Dievo dalykai. Piktintis kitų klaidomis. Ir taip toliau. Kryžius Jonas sako, nors šventi dalykai patys savaime žmogų daro nuolankiu, kartais šiems pradedantiems kyla tam tikras užslėptas išdidumas, kuriame glūdi tam tikras pasitenkinimas savo darbais ir pačiais savimi. Taip pat tam tikras tuščias noras kalbėti kitiems apie dvasinius dalykus ir kartais netgi didesnis noras mokyti kitus nei mokytis pačiam. Jie taip pat smerkia kitus savo širdyje, matydami, kad anie tokie nėra tokie pamaldus, kaip kad jie norėtų. Čia vėl įsiterpia mylinga malonės motina, užbaigia metaus mėnesį, išveda sielą į dykumą, kad ją apvalytų ir sustiprintų. Todėl dabar aš viliuosi, ją išvesiu į dykumą ir prašnekinsiu jos širdį. Širdis, biblinė prasme, tai yra, kas yra giliausio žmogaus būtyje, ten, kur priimame sprendimus, kur intymiai susitinkame su Dievu, kur išsilaisviname iš ego ir atsiduodame Dievui. Savo viešo gyvenimo pradžioje Jėzus buvo dvasios nuvestas į dykumą, kad ten būtų velnio gundamas 40 dienų ir 40 naktų. Jėzaus patirtis simbolizuoja tai, kas vyksta visiems jo draugams, pakviestiems eiti dvasiniais keliais. Iš tikrųjų, dykumos ir pasninko patirtis šiandien yra būtinesnė nei prieš eilę metų, nes ego užaugo ir sustiprėjo. Daugelis gerų ir pamaldžių žmonių gyvena vadovaudamiesi tuo, kas man patinka. Toks pasaulį valdančio ego įstatymas. Kaip manai, ar ego labiau tinka maitindamasis tuo, kas mums patinka, pasaulio šiukšlių teikiamuose malonumuose ar iš dvasinių turtų kylančiais malonumais? Tai paaiškina daugelį gluminančių dalykų, vykstančių bažnyčioje ir bažnytinėse grupėse. Ypač kuomet vadovaujantieji nėra per ilgos dykumos ir pasninkavę. Šventuoju, persirengęs ego, nėra mažesnis ego. Dievas mus myli kaip niekas kitas ir geriausiai žino, ko mums iš tikrųjų reikia, kad galėtume augti dvasioje. Artimų Dievo draugų dvasiniame kelyje viešpatauja dykuma.
kur kas ilgesnė nei medaus mėnuo. Anksčiau patirtas dvasinis malonumas tampa sausra. Žmogus jaučiasi pavargęs ir kartais parkrenta ant žemės. Čia išbandomas tikėjimas Dievu ir meilė jam. Renkuosi Dievą ar pasitraukiu. Taip išryškėja skirtumas tarp vidutinybės ir šventumo, šventoji dvasia sako. Viešpats yra drąsių sielų draugas, jei jos nuolankios ir nepasitikė savimi, per pusę metų pasiek daugiau nei kiti per 20. Viešpats dovanoja tai tam, kuris yra labiau pasirengęs priimti gyvai. Švento kryžiaus Jonas sako, Dievui labiau patinka tavo nusiteikimas priimti sausrą ir kentėti iš meilės jam, nei visos tavo gaunamos paguodos dvasiniai regėjimai ir meditacijos. Šventoji Teresėlė atėjusi į vienuolyną sakė, sausra tapo mano kasdieninė duona. Tačiau net neturėdama jokios paguodos jaučiasi pati laimingiausia iš visų kūrinių, nes mačiau, kaip pildosi visi mano troškimai. Kelias, kuriuo einu, manęs visai neguodžia, bet vis dėlto jis teikia visas paguodas, nes juk pas Jėzus tą kelią parinko, o aš trokštu paguosti tik jį vieną. Kokia didelė malonė pabusti iš ryto be jėgų ir be noro darbuotis dėl gėrio. Kai taip yra, reiškia atėjo laikas pridėti kirvį prie medžio šaknų, prie mūsų puikybės ir pasitenkinimo savimi. Kyla pagunda viską palikti, tačiau su dar niekad neragautų meilės postumio. Viskas atsistato į savo vietas ir dar su gausiu atlygiu. Jėzus šypsosi mums ir padeda, nors to ir nejaučiame. Jėzus nežiūri į darbų didingumą, nei į jų sunkumus. Jėzus žiūri į meilę, sudedamąją į tuos darbus. Didi dorybė džiaugtis savo varganumu, kaip džiaugiasi Teresėlė. Dvasios vargdienis atrado netikėtą galią. Ji augo sausoje dykumoje meilėje, meilėje, kurios jis nejautė. Ši meilė aplenkdama pojūčius įžengė tiesiai į širdį. Dievo meilė yra išlieta mūsų širdyse šventosios dvasios, kuri mums duota. Su šia nejaučiama meile dvasia kartais pažadina dvasinį džiaugsmą, pranokstantį visą, ką tik galima jausti ar trokšti. Tai būsimieji amžinieji džiaugsmai. Šventoji Teresė rašo. Tai ženklas, kad Dievas šią sielą išsirinko dideliems dalykams, jei ji pasiruošusi juos priimti. Kaip pasiruošima tai priimti? Ieškant ne to, kas man patinka, bet to, kas labiau patinka ir džiugina Dievą. To neturime suprasti besąlygiškai, griežtai, kaip kad dažnai pasitaikydavo anksčiau. Mūsų tėvas, Dievas, džiugoja matydamas savo vaikus, besidžiaugiančius tuo, ką jiems teikia gyvenimas ir gamta. Teresė tęsia. Šiuo metu reikia stiprių Dievo draugų, kad palaikytų silpnuosius. Šiuo ramybės maldos metu siela turi elgti švelniai ir be triukšmo. Triukšmu vadinu proto blaškymasi, ieškant gausių padėkos žodžių ir svarstymų, ar vardijant nuodėmes. Kaip savo nevertumo tokiai maloniai įrodymą. Supraskite, jog reikalų su Dievu, jeigu nesutvarkysit, būnant taip arti jo, melskit už bažnyčią ir tuos, kurie mums pavesti. Dykumoje išmokstama kalbėti su Dievu
ir užtarti be trukdančių žodžių. Dykumoje nėra aiškaus kelio. Senasis Izraelis keliavo dykumą, gaubiamas globojančio debesies, lydimas meilingo Dievo žvilgsnio. Šiandien maldos kelias mus veda ir stiprina. Šventoji dvasia, Dievo žvilgsnis, tarsi motina mus švelniai apsupa ir glosto. Kantriai mūsų laukia. Kartais klausia, prašo, arba primygtinai ragina. Trokšta atsiduoti, išsilieti bažnyčiai ir pasauliui. Senasis Izraelis ilgų dykumos keliu buvo vedamas į pažadėtąją žemę, tekančią pienu ir medumi. Besimeldžiant į jį, jei jis yra ištikimas dykumoje, šventoji dvasia įveda į gilesnį Dievo pasaulį ir mistiką. Šventoji Teresė pasakytų, jog tai antgamtinė patirtis. Turint tokią privilegiją, žmogus nuolat išvysta kažką netikėtą, kasdien naujai atranda savo asmeniniame gyvenime ir istorijoje esantį išganytoją. Kiekvieną dieną vis iš naujo patiria Dievo meilę, naujai atsiveriančią dieviško gailestingumo bedugnes. Todėl atranda naujų priežasčių šlovinti Dievą, juk tavo gerumas viešpatie didelis kaip dangus. Į pažadėtąją žemę, tai yra mistinė patirtį, niekas negali įeiti savo pastangomis, tačiau tie, kurie turi vargdienio išmintį, atranda į ją vedantį kelią, išlaisvindami protą, o ypač valią, nuo to, kas nėra Dievas. Sekdami teologinių dorybių keliu, dykumoje teologinė dorybės auga ir bręsta, pasilieka tikėjimas, viltis ir meilė, šis trejetas, bet didžiausias jame yra meilė. Šios dorybės mus tiesiogiai sujungia su Dievo tikrove. Per jas mes jį turime. Dėka Dievo gailestingojo žvilgsnio visa tampa malonė. Tad kaip nešlovinti ir nedėkoti Dievui už viską. Mes Dievo draugai, keliaujantys dykumą, dvasia šešėlyje, esame keliaujančios bažnyčios balsas. Visos keliaujančios žmonės balsas. Esame kviečiami šlovinti Dievą ir užtarti daugybę keliaujančių mūsų brolių. Paklydusių, be tikslo ir kelrodžio gyvenimo dykumoje. Dažnai sužeistų, prislėgtų ir taip toliau. Bendruomenėje, kad ir kokia mažai būtų, giedame ir šloviname Dievą. Todėl dangų pasiekia tūkstančiai milijonų žmonių balsų. Mūsų balsas susiliejęs su Jėzaus ir Marijos balsais, su visų palaimintųjų išsklaido daugelio mūsų brolių riksmus, įžeidinėjimus, protestus, skundus ir piktžodžiavimus. Kuomet savo širdyje surinkę brolius skausmą, ligas, varganumą ir taip toliau, suvienijame tai su didžiaja Eucharistinė Kristaus auka, mūsų planetai išsilieja galinga malonės liūtis. Penktadalis per Dominum Nostrum Jėzum Kristum. Liturgija mums pateikia labai vertingą pavyzdį. Maldą kreipiamės į Tėvą per Jėzų Kristų, nes kiekviena malonė ir draugystė su Dievu ateina per Jėzų Kristų. Tai tiltas, tobulai sujungintis dangų ir žemę. Aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas Tėvą kitaip, kaip tik per mane. Pranašiškas Jokūbo sapnas, dangų ir žemę jungiančios kopėčios, Dievo namai
dangaus vartai. Virš pakrikštito ir besimelčiančio Jėzaus atsiveria dangus, nusileidžia dvasia. Šitas mano mylimasis sūnus. Šventoji Teresė sako, stengiausi visada savo viduje išlikti Jėzaus akivaizdoje. Toks yra mano maldos būdas. Viešpats labai apdovanojo, einant šiuo keliu. Suteikė man ramybės maldą. Kartais, nors to nesupratau, pasiekdavo vienybės su Dievu. Kai kurie ano meto teologai laikėsi nuomonės, jog įžengus į mistinį kelią, Kristaus žmogystės mąstymas trukdo tobulai kontempliacijai. Teresė bandė klausytis jų patarimų, tačiau greit aptiko klaidą. Mano viešpatie, ar galėjau bent akimirką pagalvoti, kad tu, tavo žmogystė, man sukliudytum pasiekti didesnį gėrį? Iš kur kitur atėjo visos gėrybės, jei ne iš tavęs? Atrodė, jau būčiau pametusi kelią, jei tu nebūtum mane sugražinęs į jį. Matydama tave savuje, mačiau visas gėrybės. Todėl aiškiai suprantu, kad norėdami pradžiuginti Dievą bei išmelsti iš jo didžių malonių, darytume tai per švenčiausiai Kristaus žmogystę, kurią, kaip sakė, jo didenybė gėrisi. Per šį mūsų viešpatį ateina visos gėrybės. Kolei būdami žmonėmis gyvename žemėje, labai svarbu bendrauti su juo kaip su žmogumi. Šventasis Kryžiaus Jonas taip atskleidžia tėvą. Žvelk tik į mano sūnų, kuris yra mano žodis, nes per jį tau pasakiau, apreiškiau viską. Ir atrasi jame daugiau, nei prašai ir trokšti. Jau viską jums pasakiau, atskleidžiau ir apreiškiau, duodamas jį kaip brolį, pagalbininką, mokytoją, užmokėsi už atpildą. Šiandien keliauti maldos ir draugystės su Dievu keliais labiausiai trukdo prisirišimas savimeilė, kas tam pastabais. Pavyzdys. Sesuo Plotino ir jos stabai. Šventoji Teresė. O mano sesris, nesijaudinkite saugios. Nesijauskite saugios ir nenueikite miegoti kaip tas, kuris bijodamas vagių gerai užsklendžia duris ir atsigula lisėtis, jausdamasis labai saugus, tačiau palieka vagis. Namų viduje. Žinote, jog nėra pavojingesnio vagies už mus pačias. Tai yra ego. Tai yra mūsų ego. Jei kiekviena nesistengs pasipriešinti savo valiai, yra daugybė dalykų, per kuriuos praras šventą dvasios laisvę, kurios dėka galėtų skrieti link savo kūrėjo, užuot lietai pėdinusi, temdama žemę ir šviną. Jėzus gyvena visų širdyse, tačiau kartais šita širdimi jam tenka dalintis su stabais. Jėzus ir mano pozicija grupėje. Jėzus ir mano idėjos. Jėzus ir mano darbas, Jėzus ir televizija. Visi šie dalykai yra geri. Blogai, kuomet savininkiškas ir nesaugus mano ego prie jų prisiriša, paversdamas juos stabais. Stabas yra kažkas, kas užima Jėzui Kristui priklausančią Dievo paskirtą pagrindinę vietą. Krikščionybė yra daugiau nei tikėjimo išpažinimas.
Tai didžiulis iššūkis - žiūrėti į savo tikėjimo vadovą ir ištobulintąją Jėzų. Šventasis Paulius paaiškina Kristaus slėpinį. Jis, turėdamas Dievo prigimtį, godžiai nesilaikė savo lygybės su Dievu, bet apiplėšė pats save priimdamas tarno išvaizdą ir tapdamas panašus į žmones. Jis nusižemino, tapdamas klusnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Todėl ir Dievas jį išaukštino ir padovanojo jam vardą kilniausiai iš visų vardų, kad Jėzaus vardui priklauso kiekvienas kelias ir kiekvienos lūpos Dievo Tėvo šlovę išpažintų. Jėzus Kristus yra viešpats. Eidamas klusnumo keliu, Jėzus pasiekė šlovės pilnatvę. Priimdami Jėzų kaip viešpatį, mes būsime pripildyti jame. Kaip svarbu priimti Jėzų kaip mūsų gyvenimo viešpatį ir Dievą. Pavyzdys. 35 metai Indijoje, būnant rezidentu, kas mumis yra Jėzus? Prezidentas ar rezidentas? Jis apibrėžia mūsų dvasinį augimą ir mūsų gyvenimo kokybę Dieve. Šventoji Teresė sako, supraskime, kad mūsų viduje yra didžiai turtingi rūmai, verti tokio valdovo. Tuose rūmuose yra šis didis karalius, kuris sutiko būti jūsų tėvas. Svarbiausia, kad visiškai apsisprendusios jam atsiduotumėte ir kad jis galėtų pridėti ir atimti, ką panorėjęs. Lyg tai būtų jo nuosavybė. Jis nepriverčia mūsų valios. Ima tai, ką jam duodame. Tačiau savęs mums visiškai neatiduoda, kol mes jam visiškai neatsiduodame. Ar nori turėti Jėzų? Džiaugtis jo draugystę? Atsiduok jam. Šventoji Teresė su humoru priduria. Mums atrodo, kad atiduodame viską. Tačiau Dievui duodame pajamas ar vaisius, o šaknis bei nuosavybę pasiliekame. Atrodo, jog pradėję eiti tobulumo keliu, atsižadėjome taip pat ir garbės, tačiau patyrę pažeminimą, pamirštame, kad garbė jau atiduota Dievui. Norime vėl ją susigražinti, pasiimti iš Dievo rankų. Jam jau tapus mūsų valios valdovų. Taigi, jei netiduosime visko, mums nebus dovanotas visas šis turtas. Jėzus sako, kai ateis toji tiesos dvasia, ji pašlovins mane. Dvasia šlovina Jėzų, pasodindama jį į mūsų gyvenimo sostą. Taip, kad visa mūsų gyvenimą pradeda suktis aplink Jėzų. Nuo pat vaikystės esame egocentriški kūriniai. Regime pasaulį, kaip besisukantį apie mūsų ašį. Lengvai prisirešame prie daiktų ar prie žmonių. Ir tai gali tapti stabais. Kuomet dvasia pasodina Jėzų į sostą, pasikeičia mūsų gyvenimo ašis. Jei anksčiau gyvenimas sukosi aplink mano ego ar kurį kitą stabą, dabar sukosi aplink Jėzų. Egocentrizmas virsta kristocentrizmu. Egocentrizmas – tai gyventi iš savęs ir dėl savęs, pasitikint savo jėga, siekiant savo gerovės ir garbės. Kristocentrizmas – tai gyventi iš Kristaus ir dėl Kristaus, pasitikint ne savo, bet jo malonės gale, ieškant to,
kas jam patinka, ir jo šlovės, o ne pasisekimų savo darbuose, pelno ir šlovės. Šis pasikeitimas yra esminis. Jei esu egocentriškas, kad ir kaip stengčiausi bėgti į priekį, visada bėgsiu aplink savo į ego, kuomet mano gyvenimas tampa kristocentriniu. Visa mane kreipia į Kristų, kol tapsiu naujų kūrinių Kristuje. Šventoji Teresė kalba apie dideles pastangas, bet maža pažanga, kurią padarė savo jaunystės metais. Ieškojo priemonių, labai stengiausi, bet nesupratau, jog visa tai nedaug te duos naudos, jei visiškai nesisakysime pasitikėjimo savimi ir nenukreipsime jo į Dievą. Jėzus primena, kaip šakelė negali duoti vaisiaus, pati iš savęs, nepasilikdama vynmedyje, taip ir jūs be vaisiai, nepasilikdami manyje. Leisti Jėzui užimti pagrindinę vietą mūsų gyvenime nereiškia per dieną atlikti nuostabias apeigas. Tai tęsiasi visą gyvenimą. Išskirkime tris etapus. Pirmajame, Kristus yra man labai svarbus. Tačiau kartais aš tampa svarbesnis ir užima pagrindinę vietą. Antrajame, Kristus yra svarbiausias. Tačiau vis dar lieka kai kurie prisirišimai. Tai, kas man svarbu. Trečiajame, man svarbus vien Kristus. Jis pripildo visą gyvenimą, numalšina begalinę žmogaus širdies meilės troškulį, išgyvename tobulą ramybę. Šventoji Andų Teresė sako, kiekvieną kartą eidama į chorą, maldos vietą vienuolyne, aš puolu prie dieviškosios jo širdies, kad joje atraščiau motinos ir sužadėtinio švelnumą, kad atraščiau šį Jėzaus žmogaus Dievo švelnumą, kurį pažįstame iš Evangelijos, kuomet siela be galo pasitikėdama atsiduoda dieviškajai meiliai, Jėzus padaro viską, nes myli begalinę meilę. Malda yra meilės giesmė. Šventasis Kryžiaus Jonas sako, o krištolo šaltinį, jei tavo sidabruotame paviršyje staiga išvyščiau geidžiamas akis, kurias įreštas savo viduje nešioju. Esant meilės vienybei, mylimojo atvaizdas įsispaudžia taip stipriai ir taip betarpiškai, gyvai atsispindi, jog iš tiesų galima sakyti, kad mylimasis gyvena mylimoje ir mylimoji gyvena mylimajame. Perkisdama meilė, taip supanašina mylimuosius, kad galima sakyti, jog abu jie tampa vienas kitu ir abu yra viena. Tai yra dėl to, kad meiliai juos perkeičiant, abu jie atsiduoda vienas kitam. Vienas persikeičia į kitą. Taip jie gyvena vienas kitame ir dėl meilės perkeitimo jie abu yra viena. Šventasis Paulius norėjo, kad tai suprastume ir laiške Galatams rašė. Pagal šį panašumą ir perkeitimą į Dievą, jie gyvens Dievo nebe savo gyvenimą. Nors aišku, kad tai bus jų gyvenimas. Kadangi Dievo gyvenimas taps jų gyvenimu, tai tobulai išsipildys danguje gyvenant dieviškąjį gyvenimą visiems, kurie bus verti regėti save Dieve. Tuomet jie iš tiesų galės tarti, gyvename mes, tačiau nebe mes, nes Dievas gyvena mumise. Toks garbingas mūsų likimas. Be galo dėkokime Dievui. Šventasis Augustinas sako,
Jėzus Kristus Dievo Sūnus, Jis meldžiasi už mus, meldžiasi mumise ir mes meldžiamės Jam, meldžiasi už mus kaip mūsų kunigas, meldžiasi mumise kaip mūsų galva, mes meldžiamės Jam kaip mūsų Dievui. Todėl atpažinkime jame savo balsą ir jo balsą mumise. Tad melskimės jam per jį ir jame. Kalbėkime su juo, nes jis kalba su mumis. Jėzus meldžiasi. Tėve, aš juose ir tu manyje, kad jie pasiektų tobulą vienybę. Pavyzdys. Piligrimas laisvas nuo savęs. Esu tu. Aš gyvenu, tačiau nebe aš. O gyvena manyje Kristus. Galatams 2:20. Atsidavimas Kristui, tau viešpatį Jėzau, apšviečianti šviesą, išlaisvinanti tiesą, atiduodu savo protą, atmintį ir vaizduotę, visas mano mintis, visą savo pažinimą. Leisk viešpatį gyvenimą, žmonės ir įvykius, žvelgti tavo žvilgsniu. Įrašyk manyje savo mintis, idealus, supratimą ir savo vertybių skalę. Tau atiduodu savo valią, suvienyk ją su savaja. Tavo galiai, galia pasitikiu, galiai patikiu visus savo planus, troškimus ir svajones ir pastangas. Tau atiduodu visus savo jausmus, kompleksus. Apvalyk juos, kad visuomet atitiktų tavo jausmus. Tau atiduodu savo kūną, dvasą šventovę. Visus skirtingai veikiančius jo narius, jų pojūčius, atiduodu savo sveikatą ir energiją. Te ateinie pas mane tavo karalystė, į mano šeimą, pas mano draugus ir į visą pasaulį. Amen. Šeštoji dalis. Kalbėtis su Dievu žmonių kalba. Dievas prisiartina per kiekvieną ir kaip draugas beldžiasi į širdį. Štai aš stoviu prie durų ir beldžiu. Dėl didelio išorinio triukšmo ir daugybės minčių nelengva išgirsti švelnų jo beldimą. Kas girdi ir atveria, gauna labai didelį atlygį, asmeninę, intymią draugystę su Dievu. Malda, kaip ir draugystė, išgyvenama 24 valandas per dieną. Kaip kiekvienoje draugystėje, kartais būtina likti vienumoje su draugu, kad asmeninis bendravimas, pokalbiai, klausimasis, tyla, taptų intimesni. Mūsų dieviškasis draugas labai supratingas ir nuolankus. Jis nusileidžia iki mūsų lygio. Nors ir koks vargingas jautiesi, gali su juo kalbėtis. Tau nebūtina žvelgti aukštyn, nes jis yra šalia tavęs. Ir žvelgia į tavo akis. Jis yra tavo viduje. Jis prisitaiko prie mūsų žmogiškumo, kviesdamas mus kalbėti su juo žmogaus žodžiais, mintimis ir pojūčiais. Tai galime daryti melsdamiesi Tėvę mūsų, rožinį, ar dalyvaudami šventose mišiose, žvelgdami į tai ne kaip į pareigą, bet kaip į privilegiją. Draugystė su juo ypač skleidžiasi mąstymo maldoje. Šiuolaikiniai tyrinėtojai labai nustebo, pamatę, kad žmogaus smegenis turinčios 13 tūkstančių milijonų neuronų veikia tobulai. Kaip atsidėkoti Dievui už šią dovaną? Naudotis protu, bendraujant su juo. Vakaruose meditacija suprantama kaip mąstymas tikėjimo šviesoje, įsigilinant į Dievo slėpinius arba jo gyvenimą,
veikiant šventajai dvasiai, meilingai bendraujant su Dievu, draugu. Įsiterpia atmintis, kuri prisimena tiesą, žmogų ar įvykį. Tai vizualizuoja vaizduotė. Ji žmogaus prote, kuria vaizdinė. Svarstantis, apmąstantis, besigilinantis, lyginantis bei apibendrinantis protas, tai yra intuicija, kuri suvokia akimirksniu. Valia ar širdis, atsakanti meilė, šlovinimu, prašymu, apsisprendžia ir bando įgyvendinti praktikoje. Diskursyvinis mąstymas, tai ryški proto veikla, žmogus kupinas minčių suvokimo, afektyvi malda, kai dominuoja meilė, širdies troškimai ir valios paskatos. Malda, būdama draugystė, turi būti laisva, spontaniška. Pradedančiajam gali būti naudingos kai kurios praktinės taisyklės, lyg metodas, kurį sudaro trys etapai. Pirmasis – pradinis etapas. Palik užsiėmimus, rūpesčius. Jei įmanoma, maldai skirk pastovų laiką. Trumpas atsipalaidavimo ar kvėpavimo pratimas padeda pasiekti vidinę tylą ir susitelkti į Dievą. Įsisąmonink Dievo buvimą ir meilę, jo troškimą bendrauti su tavimi. Šaukia šventosios dvasios, prašyk Marijos pagalbos, maldos ir užtarimo moters. Švelniai besikartojanti giesmė padeda įžengti į slėpinį. Šventoji Teresė patarė tiems, kurie ko nenuolat užsiėmė proto svarstymais, būtų geriau, jei jie skirtų laiko Dievo šlovinimui ir džiaugtųsi jo gerumu. Te būna jis tuo, kuo yra, ir trokštų jo garbės ir šlovės. Antra, meditacijos pagrindas. Dvasiai veikiant, tavo dvasia susitelkia į slėpinį. Svarstai šią tiesą, kad suprastum jos turinį ir esmę. Svarstymo tikslas – nesuprasti tai, kas nesuprantama, bet atrasti Dievo meilę, pažadinti širdį, mylėti Dievą ir artimą. Šventoji Teresė sako, kad šis kelias būtų naudingas ir pasiektume trokštamas buveinės. Dera ne tiek daug mąstyti, bet labai mylėti ir imtis to, kas labiausiai skatina meilę. Kalbantis būtina tyla, klausytis ir kantriai laukti, laukianti širdis. Nors tavo protas neišgirsta jo balso, viešpats veikia tavo viduje, kažkas gimsta ar auga. Toks jo atsakas. Trečia, pritaikyti gyvenime. Malda užsimezga prote, auga širdyje ir duoda vaisių kasdienėme gyvenime. Vadovaujant dvasiai, skleidžiasi vidinė darna, gyvenimas tampa sutelktas ir neša gerus vaisius. Kartais imi mąstyti, kaip Petras ant kalno. Tačiau dvasia ragina tave išeiti iš savęs, veda į gilesnę artimo meilę, skleidžiant Jėzaus ramybę ir meilę, maldos vaisius. Trejopas meditacijos tikslas. Pirma, pažinti Dievo meilę mums ir į ją atsiliepti. Antra, nereikia painėtis aktoriaus ir jo vaidmens. Aktorius nuėjęs nuo scenos susitelkia į savo sekantį vaidmenį, kad gyvenimo drama būtų sėkminga. Svarbu prisiminti kiekvienos scenos vaidmenį, kurį esame pašaukti atskleisti. Esmė – sąmoningai suvokti savo tikrąją tapatybę.
Nesame vaidmuo, bet aktoriai. Mums reikia gilios tylos, kad laikinai atsiribuodami nuo pasaulio triukšmo, sirenų ir mūsų pačių proto triukšmo. Prašykime Dievo atverti mūsų širdies akis, kad įsisąmonintume kitą, tikresnį ir amžinai tveriantį pasaulį, atsiverinti mūsų viduje. Tai dvasios pasaulis, Dievo pasaulis. Įeiti į šį pasaulį reiškia sugrįžti prie savo būties esmės. Esame dvasinės būtybės, nemirtingos sielos. Čia slypi mūsų esmė. Čia susitelkia visas mūsų gyvenimas, mūsų energija ir džiaugsmas. Pavyzdys. Rožių aliejaus buteliukas susivienyje su savo esme atrandame begalinį didingumą, begalinę dievų galybę, esančią mumise. Nutilę, mąstome aiškiau ir grįžtame į gyvenimo dramą su entuziazmu, teisingais motyvais, šlovindami Dievą ir darbuodamiesi artimų gerovei. Trečia. Krikščioniškosios meditacijos tikslas – sukurti mumise Kristaus mąstymą. Suaugęs Jėzus gyveno išrinktoje Dievo tautoje. Šios tautos religinis idealas toks – būkite šventi. Nes aš viešpat jūsų Dievas esu šventas. Izraelyje buvo įvairių skirtingai šventumo ieškojusių grupių. Kunigai ir levitai šventumo ieškojo ritualinės apsivalymas ir aukodami aukas. Netgi paklausus, koks yra pirmasis įsakymas, kai kurie iš jų atsakydavo aukoti aukas. Fariziejai šventumą suprato kaip gerą torą, išganimą bei įstatymų ir tradicijų laikymasi. Gausiai susibūrė vienuoliai, esenai, laikėsi ritualinės švaros, rengėsi baltais drabužiais, atsiribodami nuo visko, kas nešvaru. Jonas Krikštytojas kvietė į atgailą, krikštydamas vandeniu Jordane. Kupinas dvasios, Jėzus skelbė gerąją Dievo naujieną. Atėjo metas. Dievo karalystė čia pat. Atsiverskite ir tikėkite Evangeliją. Buena Nueva neįtikėtinai gera, visada nauja. Norint ją priimti, reikia atsiversti. Metanoja. Radikaliai pakeisti mąstymą. Visiškai naujai žvelgti į dalykus. Jėzus laužo visas ankstesnės schemas. Visos Izraelio grupės laikė save ypatingomis. Mes, Dievo tauta. Likusi žmonijos dalis? Ne. Kartais Jėzus, kaip sektina pavyzdį, mini samariečius. Jėzus gerbė aukos liturgiją ir joje dalyvauja. Tačiau tvirtina, jog šventumas glūdi ne liturgijoje. Dievas viešpatauja ne todėl, kad aukojama auka. Dievo karalystė yra tarp jūsų. Tikras karalystės įstatymas yra tikra meilė. Kasdienėme gyvenime ši meilė pasireiškia gailestingumu. Būkite gailestingi, kaip ir jūsų tėvas gailestingas. Tai gyvenimo įstatymas, kurio laikosi Jėzus. Visi jos stebuklai kyla iš gilios jo užuojautos žmogaus kančiai ir varganumui. Jėzus gerbė įstatymą, tačiau jam nevergauja. Jis visada aiškina įstatymą karalystės įstatymo šviesoje, gailestingumo šviesoje. Užjausdamas paliečia raupsuotai ir jie malo. Gydo šeštadieniais žmonėms einant į sinagogą. Tas, kuris masto kaip Kristus, nėra įstatymo normų taisyklių kalinys. Jis leidžiasi vedamas dvasios. O kur viešpatės dvasia, ten ir laisvė. Yra du laikmečiai išganimo istorijoje.
kas mišiose dalyvauja, todėl, kad įsakyta, lieka užstrigęs įstatymo laikotarpyje. Šventumas Jėzui nėra vien ritualinis švarumas. Jis valgo su nusidėliais. Kas sukelia pasipiktinimą? Nenusiplovęs rankų. Leidžiasi paliečiamas blogos reputacijos moterų. Žmonių neskirsto į teisiuosius ir nusidėlius. Šventumo taip pat nėra atgailoje, kaip skelbė krikštytojas. Jono mokiniai paklausė, kodėl mes ir fariziejai pasnikaujame, o tavo mokiniai nepasnikauja. Šventumas – tai dalyvaujate Dievo būtyje. Vien tik tu esi šventas viso šventumo šaltinis. Dievas yra meilė. Žmogus sukurtas pagal Dievo paveikslą. Dalyvauja Dievo būtyje, meilės esmėje. O meilė, bet kokio varganumo akivaizdoje, pasireiškia kaip gailestingumas. Mums šventumas reiškia būti tuo, kuo esame. Būti autentiškais. Mąstymo malda turi padėti pažadinti šį suvokimą. Padėti suprasti, jog esame autentiški, esame šventi, tuomet, kai parodome atjautą ir gailestingumą. Atiduok savo vaizduotę dvasiai. Įsivaizduok sceną, kurioje esi draugė su Jėzumi. Pavyzdys Luko Evangelijos 10 skyrius 38 eilutė. Jėzus apsilanko Mortos namuose. Tai yra tavo namuose. Žvelk, kaip jis ateina. Kaip jį priimi. Stebėk, ką daro. Klausyk, ką jis sako. Tai prisikėlęs garbingasis Jėzus, kupinas meilės ir galios. Kalbėk su juo. Pasakyk, kaip jautiesi. Kokie planai. Prašyk, kad jis pasakytų savo nuomonę ir tau padėtų. Skirk laiko tylai. Ieškok atsako savo širdyje. Tavo gyvenime kas nors nutiks, tai bus jo atsakymas. Lekcija divina. Dievo žodis yra gyvas, veiksmingas, aštresnis už bet kokį dvešmenį kalaviją. Jis prasiskverbia iki sielos gelmių ir dvasios atšakos, kuris veikia jumise tikintieji. Šaukit šventosios dvasios ir prašyk mokytojo pamokymo. Jis turi amžinojo gyvenimo žodžius. Lietai skaityk tekstą. Kaip Dievo žodis kritus tau, perskaityk juos dar kartą. Ar kuris sakinys ką nors byloja, būtent tau, kalbėk su viešpačiu apie tai. Leisk jam tave klausyti, tave apvalyti ir palytėti. Įsrašyk jį savo mintise, pasibrauk knygoje arba užrašyk, kad matytum, kaip Dievui padedant, tai pritaikysi savo gyvenime ir šiuo metu. Jei rašai dienoraštį, užrašyk tai, ką supratai, taip pat savo atsakymą ar pasirežimą. Lekcija divina labai padeda skaitant Dievo žodį mažose grupėse. Tam ypač tinka Jono Evangelija ir pirmasis Jono laiškas. Pintoji dalis. Žvilgsnis širdies. Mylingas dėmesingumas. Dangaus karalystė panašiai du erelius gyvenusius draugės su vištomis. Viename jų nugalėjo ereliškasis instinktas, o kitame vištų. Maldos žmogus pradeda eiti žeme mažais žingsniais. Kartais kapsosi savo vargume, tačiau jei taip keliautume visose savo gyvenimą, nusiviltume. Tuo tarpu Dievas mus kviečia skristi į dvasios pasaulį, aukščiau nei ereliai. Dievas nusileidžia iki mūsų, kad su mumis draugautų. Su juo galime kalbėti mūsų kalba. Tačiau Dievas mus taip myli, kad nori mus pakelti lygi savęs. Todėl tampa Emanueliu, įkuria savo buveinę giliai mūsų būtyje, ten, kur nepasiekia žmogaus protas. Kalbant biblinę kalbą,
Tai reiškia širdį. Modernioje kalboje tai reiškia sąmonę. Bendraudamas su Dievu žodžiais, įvaizdžiais ar mintimis, kad ir kokie nuostabūs jie būtų, esi toli nuo vienybės su dieviškąja tikrove. Esi su proto sukurtais Dievo įvaizdžiais. Tačiau Dievo būtis yra žymiai nuostabesnė. Tai, kas iš tiesų perkeičia tavo gyvenimą, yra ryšys su Dievo būtimi. Kai buvau vaikas, kalbėjau kaip vaikas, mąsčiau kaip vaikas, protavau kaip vaikas. Tapęs vyru, mečiau tai, kas vaikiška. Tai būdinga kiekvienam augimo procesui. Augti reiškia palikti nuo šalyje buvusių prisirišimus. Visų žinomas mistikų posakis. Šiame gyvenime Dievą pažįstame nežinodami, bet išeidami iš proto ir žengdami į slėpinį, jį ragaujame kontemplatyvioje tyloje. Šventojo kryžiaus Jonas sako, visa tai, kas gali suvokti, protas, pajusti valia, sukurti vaizduotę, labai skiriasi nuo Dievo ir yra toli nuo jo. Kad pasiektume Dievą, visų pirma turime keliauti nuo nebandydami suprasti, bet nieko nesuvokdami, neatsimerkę, bet apakdami, įdant priartėtume prie dieviškojo spindulio. Todėl kontempliacija, per kurią protas gauna aukščiausią Dievo pažinimą, vadinama mistinė teologija, kuri reiškia slaptą Dievo išmintį, nes yra paslaptinga, net ją gaunančiam protui. Todėl jį dar vadinama tamsos spinduliu. Juo didesni ir aiškesni Dievo dalykai patys savaime, juo jie nežinomesni ir tamsesni mums. Jie nesuprantami mūsų protui, nes mums nepasiekiami. Juos aiškiai suvokia išgrynintos sielos, patyrusios Dievą. Teologas gali kalbėti valandų valandas ir pateikti daugybę įdomios informacijos apie Dievą. Tačiau tame nėra Dievo. Tik mistikas iš tiesų susijungia su Dievu per įlietąją kontempliaciją. Tai nuostabi Dievo dovana, vedanti į mistinę vienybę su juo. Niekas nėra jos vertas, tačiau visi galime pasirinkti, kad Dievas mums ją padovanotų. Kaip? Jėzus mums duoda pavyzdį, kai tu panorėsi melstis, eik į savo kambarėlį ir užsirakinęs, melstis savo tėvui esančiam slaptoje. Įeik į savo vidinę šventovę, užverk savo minčių ir vaizduotės duris, įsisąmonink, kad Dievo karalystė yra tarp jūsų, tai yra tavyje. Čia tavęs laukia didžiausi netikėtumai. Kaip įeiti į šią intymę Dievo karalystę? Sėkmę lemia mūsų jautrumas ir gebėjimas nuolankiai leisti šventąją dvasiai mus mokyti. Dvasinis augimas yra dvasios darbas, pasižymintis paprastumu, švelnumu, artumu, netikėtumu ir darna. Mūsų santykiui su Dievu vadovauja dvasia, todėl mūsų maldos gyvenimas paprastėja ir tampa tarnesnis. Jei anksčiau žmogus daug mąstė, suprato, išgyveno stiprius jausmus ir padarė daugybę išvadų, tai dabar jis tik žvelgia į Dievą paprastu širdies žvilgsniu. Jam labiau patinka lisėtis Dievo akivaizdoje, ragaujant kažką nesuprantamo. Jis labai trošta atsiduoti kasdienybę, pripildytą dėkingumą ir troškimų vykdyti Dievo valią. Malda tampa paprastu širdies žvilgsniu, nuostabo susitelkimu, meilinga tyla. Žmogų gaubiančioje Dievo akivaizdoje, pasak kryžiaus Jono, meilingu dėmesingumu. Siela turi gyventi tik meilingai susitelkusi į Dievą, nieko ypatingo neveikdama. Kaip tas, kuris atveria akis meilės dėmesingumui. Savoningai suvokti Dievo buvimą, nemąstant ir nieko neveikiant. Šventoji Teresė sako, dabar neprašau, kad apie jį galvotume, kad jūsų protas labai išsamiai svarstytų. Prašau vien tik žvelgti į jį, kas jums trukdo sielos akimis sugrįžti prie viešpaties,
bent vienai akimirkai, jei ilgiau nepajėgiate. Juk jis niekada nenuleidžia akių nuo jūsų. Jis nieko kito nelaukia, tik kad žvelgtumėte į jį. Paprastas meilės žvilgsnis gali būti iškalbingesnis nei žodžiai. Paprastai besiblaškančiam protui ši ramybė yra didesnio nerimo priežastis. Kaip galiu būti su Dievu, nieko neveikdamas, kuomet Dievo pasaulyje tiek daug darbo? Išmintingieji ir paprastieji išmoksta ilsėtis motiniškame Dievo žvilgsnyje, nieko nemastydami ir nekalbėdami, neveikdami, patenkinti meilingų dėmesingumu. Tam reikia gimti iš naujo ir būti vaiku. Kaip lengvai vaikas pradžiugina tėvą, motiną. Kaip būtų gera, jei būtume paprasti lyg vaikai. Šventoji Teresėlė iš tiesų paprasta ir išmintinga siela. Į save žvelgia kaip į paukštelį. O Jėzau, koks laimingas tas tavo mažas paukštelis, kad yra mažas ir silpnas. Kas atsitiktų, jeigu būtų didelis? Jis niekada neišdrįstų pasirodyti tavo akivaizdoje, snausti šalia tavęs. Taip, tai dar viena paukštelio silpnybė, kai jis nori žiūrėti į saulę, o debesis jam neleidžia išvysti nei vieno spindulio. Prieš jo valią akis pačias merkėsi, galvelis slepiasi po sparneliu ir varšelis užmiega, tikėdamasis, kad pamatys mylimą šviesulį. Pabudęs nenusimena, jo širdelė tokia pat rami ir jis vėl eina savo meilės pareigas, kad eidami gilyn į Dievo širdį nebūtina teologinės studijos nei gilios mintis. Svarbu patirtimi pažinti motinišką Dievo širdį, patenkintą savo vaikais, miegančiais ar nubudusiais. Mūsų protas svarbu pripažinti ir priimti savo kraštutinį varganumą, kad galėtume gyventi Dievo pasaulyje. Šventasis kryžiaus Jonas apgailestauja. Todėl skaudu matyti, jog daug yra tokių, kurių siela nori šios vidinės ramybės, poilsio, kurių pripildo Dievo ramybės ir atgaivos. Bet jie jai trukdo, grįždami prie pamaldžių apmąstymų ir taip toliau. Tokiems reikia liepti mokytis būti dėmesingiems bei pasilikti meilingame dėmesingume Dievui toje ramybėje. Kai išmokti būti su Dievu, nemastydamas ir nieko neveikdamas, meilingame dėmesingume esi atviresnis Dievo veikimui. Tai, ką Dievas nuveikia besimeldžiančiame žmoguje per trumpą susikaupimo akimirką, yra daug svarbiau už tai, ką žmogus galėtų nuveikti per visą savo gyvenimą. Meilingą dėmesingumą gali pasiekti kiekvienas besimeldžiantis. Paprastai labiau nei miegas tam trukdo karštligiška proto veikla, namų pakvaišėlė. Dangaus karalystė yra tarp jūsų, tai yra jumise. Giliai jūsų būtyje, giliau nei protas. Kai nutilęs protą žengi į savo vidų, atrandi begalinę vidinę erdvę, kurioje yra begalinė Dievo buveinė. Šioje erdvėje yra sukrauti tikri Dievo turtai, begalinis gerumas ir grožis. Atėjus metui, šioje erdvėje šventoji dvasia moko bendrauti su Dievu, suprasti jo žodžius, kontempliuoti tyloje. Keista, bet žmonės tikrai bijo įžengti į šią vidinę erdvę. Mat pasišvietę savo proto žibintuvėlių, regi ją tamsi ir tuščia. Todėl ieško įvairiausių būdų prasiblaškyti. Daugelis pamaldžiųjų slepiasi religinių apeigų gausybėje. Tokiu būdu pamaldumas iš pradžių padėjęs artintis prie Dievo tampa kliūtimi susitikimui su juo. Tuo galime paaiškinti tokį stiprų dvasinį paralyžių liūdną.
kad daugelis maldos žmonių su Dievu bendrauja tik tai žodžio ir minčių lygmenyje. Dėl šios priežasties daugelis Dievo draugų menkai save te vertina. Jie keliauja per gyvenimą, neždamiesi menka vertiškumo ir savęs kaltinimo kompleksus. Niekada nepasiekia savo vidinio aš, kurį sukūrė ir puoselėjo Dievas. Susitapatino su netikruoju aš, savo proto ir aplinkos kūriniu. Išmintingi ir drąsūs tylos mylėtojai tie, kurie įžengia į vidinę tuštumą, gauna didžiulį atlygį. Apie tai Kryžiaus Jonas gėda. Nurimusi naktis, artima aušrai, nebili muzika, skambi vienatvė, atkurinti ir pamilti, žadinanti vakarienė. Tuo tampa kontemplatyvioji tyla šioje begalinėje erdvėje. Jie atrodo tuščia, tačiau joje pilna visokiausių gėrybių. Dievas yra meilė. Meilė ne tai, ką mes pamilome, kad mes pamilome Dievą, bet kad Jis mus pamilo. Dievas yra meilė. Jam būtina mylėti, atsiduoti. Jis ieško žmonių, kurie nuoširdžiai ir paprastai priimtų jo meilę. Ar bent jo meilės žvilgsnį. Suaugusių žmonių pasaulyje įprasta, jog norėdamas ką nors gauti, pirma turi duoti. Be abejo, jei nieko neveiki, esi nenaudingas. Tad daugelis žmonių nelengva prisiderinti prie Dievo pasaulio, dieviškojo malonės ir meilės pasaulio, kuriame nieko kito netroštama, vien tik dovanoti save. Mūsų kultūroje žmonės bendrauja proto lygmenyje. Pasitelkdami mintis ir gerai apibrėžtus žodžius, senovės žmonės bendravo intuicijos lygmenyje, pasitelkdami vaizdinius. Hebrajiškas žodis hanan, mylėti, primena žvelgiančią motiną, besigėrinčią, palinkusią, švelniai paklostyti savo kūdikį trokštančią, jį apsaugoti ir padėti savo mažajam. Biblijoje priimti šį žvilgsnį reiškia atrasti malonę. Angelas tarė Marijai, tu radai malonę pas Dievą. Tarsi sakytų, kaip meilingai į tave žvelgia Dievas, tave lepina. Dievas į Mariją žvelgia su begalinė meilė. Kaip žvelgia tave? Su ta pačia meilė švelnumu. Tad kokia yra geriausia malda? Tikint priimti Dievo žvilgsnį ir atsakyti jam paprastu širdies žvilgsniu, kupinu pasitikėjimo ir teikingumo. Tiek besimelžiančiam, tiek kiekvienam žmogui nieko nėra naudingesnio ir labiau pašventinančiam. Koks geriausias užtarimas? Pavesti Dievui žmonės ir reikalus, kuriuos nešiojame savo širdyje, apsupti juos tikėjimu, dėkingumu ir besiliejančios Dievo meilės žvilgsniu, kaip dvasinės būtybės, padedami dvasios, įženkime į šią sakralę erdvę, kur mūsų laukia Dievas. Šioje skambančioje vienumoje, kur klausomasi tylos muzikos, skambesio ir mėgaujamasi, atkuriančią ir pamilti žadinančią vakarienę.